Čia žinių radijas. Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Su jumis laida Gyvenu ir spėju ir aš Olga Polivikova. Ir jeigu jūs girdite iš mano balso, aš esu žiauriai patenkinta. Nes šiandien į svečius pas mane atėjo Giedrė Kilčiauskinė. Ir dainininkė prie viso ko. Labai, labai fainas pristatymas. Labas, Olga. Tai prie viso ko dar tu esi dainininkė. Ką tu dar veiki savo gyvenime, kad ir dainininkė? Ai, kai aš mezgu, aš esu mezgėja. Kai aš tvarkausi, esu tvarkytoja. Kai aš tingiu, labai dažnai tingiu. Po dainavimo tai yra mano antras užsiėmimas, tai aš esu tinginė. Ir man labai gera tada būna. Ir žodžiu, apskritai turiu įsitikinimą, kad ką žmogus veikia, tai jisai tas ir yra. tu gali būti pasibaigęs kokią nors aukštąją ir turėti diplomą, bet tu nebūtinai esi gydytojas. Netgi jeigu tu dirbi gydymo įstaigoje. Baisoka, jeigu tu stovi scenoje ir dainuoji, nebūtinai esi dainininkas. O koks jausmas, kai ateini pasiklausyti ir supranti, kad dainuoja prieš tave gydytojas? Ai, šiaip kas, kad nori, tas tą daro. Man irgi dar vienas toksai dalykas. Aš kažkada neseniai buvau pagalvojęs, kad aš labai nemoku įkalbinėti, įtikinėti žmonės, kažką daryti. Ir ai, čia turbūt su mano pedagoginiu darbu susiję. Ir kiti kažkaip pedagogai moka tuos mokinius, nu, liepiamąją nuosaką jiems pasakyti, kad tu turi, tu privalai, žiūrėk, daryk šitaip, o man su liepiamąją nuosaką, tiek su savo dukra buvo sudėtinga su liepiamąją nuosaką, ačiū, aš prisidirbau su šituo savo liberalumu, bet paskui labai tvarkingai viskas išsirutuliojo ir dabar viskas gerai. Jo, tai aš ir tiems, kurie nori būti dainininkais ir stovi scenoje ir dainuoja, bet pirminis tikslas yra ne dainavimas, o kažkoks kitas užkulisinis, pavyzdžiui, ten finansinis, ne? Kad pirmoji vietoje yra kiek man sumokės, o antroji vietoje va tą aš ir pagrosiu ar padainuosiu. Arba jeigu tarp jaunų žmonių dabar dažnai tai būna, kad dar nėra patirties, dar nėra užaugintų tų sluoksnių visų, kurie galėtų skleistis. Ir jie jau pačioj savo pradžioj kažkaip užduoda ne tai, kad ką aš noriu papasakoti, ką noriu parodyti, kuo noriu pasidalinti, o blemba, kiek mažai peržiūrų. Žinai, labai mažai peržiūrų. O kaip galvoji, dėl ko toks posūkis įvyko ir ar tu pati, kaip tau pavyko nepatekti tas pinkles, tu galvoji apie dainavimą, o ne apie kažkokius bonusus? Man labai patinka dainuot, vat, nu, pasisekė su tuo, kad labai patinka. O su, pavyzdžiui, su tvarkymusi, aš negaliu šito dalyko padaryti, ne? Nes man nepatinka tvarkytis, bet aš tvarkausi tik tai dėl tų bonusų, kad okei, bus švaru, pelės nebėgios. Tai kažkuriem žmonėm vat, būna taip sutvarkymusi, kitiem žmonėm būna taip su muzika, turbūt ar kitais dalykais, ir nieko čia nepadarysi, nes niekas nepadarys nieko su mano tvarkymusi. Nu, taip jau yra su manim. Man visada yra labai gražu, kad kur tave nepagaučiau, kur tave nesutikčiau, tai esi visada ta pati Giedrė. Ir aš tau prisipažinsiu, kad man buvo šiek tiek ir neramu prieš pat laidą, nes nu, visur mes matėmės, ar ne? Taip. Ir žinai, aš ko gero su tam tikrais žmonėmis esu tokia pati, bet aš manau, kad aš tikrai esu kitokia Giedrė su savo mama, tikrai kitokia esu Giedrė su savo vyru ir tikrai kitokia Giedrė būčiau ten su Dalia Grybauskaite, žinai, dar, žodžiu,
gėrimai irgi yra pilstomi į ką? Į skirtingas taurės. Kiekvienas gėrimas turi savo taurę. O pasakyk, prašau, niekada tavo interviu negirdėjau, nepasitaikė, bet greičiausiai kalbėjai apie tai. Ar tau buvo užėję tos bangos žvaigždžių lygos? Turbūt aplinkinių reikia klausti, mano mamos labiausiai, nes aš labai anksti pradėjau dainuoti, kitais metais bus 30 metų, kai stovi scenoje. Sakyk. Ir žinai, va dabar toksai paradoksas, žinai, nuo ko aš skaičiuoju, nes dainuoju, tai aš nuo labai anksti, ne? Ten nuo muzikos mokyklą, nuo 8 pradėjau lankyti, tai galėčiau nuo čia skaičiuoti. Bet kodėl aš skaičiuoju būtent nuo savo 16 metų? Kodėl? Nes aš pradėjau su savo grupe pirmąją grot ir vis dėlto žinok tas atskaitos taškas nuo pirmo honoraro. Ane? Va toks. Iš hobi perėjo jau į kitą veiklą. Patogu, žinai, apskritai, kas yra skaičiuojamas. Laikas ir pinigai. Jo, aš labiau skaičiuoju laiką. Pinigus kapės du ir perskaičiuota. O laiko yra daugiau. Giedrė, jau įpusėjo tavo turas per Lietuvą, ar ne? Taip. Žinau apie tai iš pirmų lūpų. Ir visas ataskaitas galbūt viena iš pirmųjų išgirstų. Ir kaip tau sekasi, kaip tau patinka? Labai patinka. Labai, labai sekasi ir kaip pasakyti? Nu, pasakyk visų pirma, kad bilietai yra išpirkti iki jau pabaigos, ar dar galima ne gauti? Visuose miestuose, ne visuose miestuose. Vat, būsime artimiausiame koncerte Birštone, tai ten nėra bilietų. Ten, tarkim, Anykščiuose keli bilietai. Šakiai, prašom pasistengti. Bet dar kitas dalykas, net ne apie pačius skaičius, o aš pasakysiu, jeigu pati nepasakėjai, iš kur tu čia, iš kokių pirmų lūpų. Žinai, ten lūpų pianistas Andrejus Polevikovas yra Olės vyras, ir su kuriuo mes grojame jau daug, daug metų, ir šiame ture irgi taip pat. Tai vat su Andrejumi mes kalbėjom tokį dalyką šiemet, pernai, pavyzdžiui, pernykščiame ture to nekalbėjom, bet šiemet jau mes kalbam kitais sluoksniais nulipę nuo scenos. Pavyzdžiui. Mes taip atsisėdam, žinai, ir koks yra kaifas būnant scenoje nebegalvoti apie muziką. Tiesiog, oi, kalbau ir man eina šiurpas, nes ar čia tas susigrojimas iki begalybės, ar patirtis mūdviejų abiejų jau kaip muzikantų, ar iš tikrųjų pagaliau atėjo va tas laikas, kaip ir turėtų iš tikrųjų būti su muzika, kai tu atsistoji ant scenos ir tu negalvoji, aha, čia po kelių taktų turės būti tas, čia tas, tokių namų darbų nebedarome scenoje. Ir, nu, nepaaiškinamas dalykas. Improvizacija būtų per mažas žodis. Bandau surasti paralelę kažkokią žmonėms, kurie yra ne muzikoje, bet, nu, tarkim, virtuvėje mes esame visi, ne, nes mes visi valgom ir kažką reikia, bent jau sumuštinį reikia susitepti. Ir ateina tas laikas, kada sumuštinis būna automatu tepamas, ne, čia blogas palyginimas, ne, mes ne automatu grojam. Aš galbūt palyginsiu, žinai, kaip su laiptais. Kuomet mes maži būname, mes labai mažiukai, kol mama dar veda už rankos, tenais 2 metukų, 1,5 metukų veda ir mes po trupučiuką statome koją, stebim, kur mes statome, ne? Paskui mes nebežiūrėdami, tiesiog nubėgame laiptais žemyn arba aukštyn ir būna tas labai labai fainas kažkuris vaikystės periodas, maždaug 11 metų, bent jau man tai buvo, maždaug 11-12 metų, kur tu bėgi laiptais ir tu šaliuoji. Taip. Nori prašaliuoji per du, nori tada susigalvoji, kad o davai kas antrą, žinai. Ir, nu tai va, tai dabar va taip pas scenoje
Man pojūtis, aš tikiu, kad ir Andrėjus sutiktų, kad vat, mes šoliuojame. Bet aš pasakysiu, kad ir iš salės pusės irgi tas šoliavimas ir išdykavimas su jumis kartu žiūrovas tai jaučia, išgyvena ir tą savo katarsį išneša iš tavo koncertų vienareišmiškai. Tu kalbi, o man širpai eina, kai aš prisiminu, kas ten vykdavo Vilniuje, aš buvau pirmame koncerte Vilniuje, tai yra neįtikėtina. Tai vat ta erdvė, kurios tu nerasi niekur daugiau, kai iš abiejų pusių prisiliečiama yra prie to stebuklo pasirodymo, ar tai būtų koncertas, ar tai būtų spektaklis, ar tai būtų performansas, iš abiejų pusių. Jūs iš jūsų pusės kūrėjų, o žiūrovas iš savo pusės, klausytojas iš savo pusės ir tas stebuklas, vat kol skamba muzika, tu tame esi, muzika pasibaigė, ir stebuklas kaip tas debesys, ar ne, kažkur. Kaip fainai. Ir iš tavęs girdėti tai fainai, ir iš tikrųjų gaunam tą atgalinį ryšį iš publikos po kiekvieno koncerto. Bet aš noriu tavęs paklausti, žiūrėk, kuo daugiau yra patirties, tuo lengviau daryti automato. Ir aš noriu grįžti prie tavo gražaus tavo palyginimo su sumuštiniu, kur automato mes taip sutipi savo uždėdį ir net nepastebi. Iš savo patirties, ar savo kolegų, ar savo studentų patirties, aš žinau, kad nuvažiuoti tą pusę, kur ai, automatų ir taip save išimti iš kriminalas. Kaip, ką tu patari savo studentams, mokiniams, kaip tu pati atskirai tu dėdi tam dėmesio, ar tas kaifas ir ta meilė, vat tam procesą, aš nesakau muziką jo, ar dainavimui, bet buvimui. O, žinok, kažkodėl taip gaunasi, gal čia nais... Nes paslystagi, sutikime, labai daug paslysta, ir tu matai ateini, ir žinomas taip, visiems ir, dainininkas ar dainininkas. Ir aš, žinokit, slystu, į tave jau jūs pradėjau kreiptis, žinokit, aš irgi slystu, pavyzdžiui, bet, žinai, tik tai aš vis dėlto papasakosiu pirmiau šitą, nes pradėjau, kaip aš slystu. Vienam iš koncertų dabar, čia nežinau, prieš paskutinis gal koncertas, kuris buvo, aš sėduosi paskutinę dainą dainuoti ir groti pati pianinu ir laikau rankose mikrofoną ir kažkaip nutiko taip, kad aš nepastebėjau, kad mikrofono kita pusė trenkėsi į fortepiono dangtį, o pats mikrofono tas viršus trenkėsi man į dantis, taip kaukštumą čia kaukštelėjau dabar su pirštais. Gal negalima. Žodžiu, nutiko taip, kaukštelėjau ir tas garsas per visą salę ir man skauda, aš galvoju, o dieve, gerai, kad nenusikeikiau, žinai. Ir, bet aš kažkodėl labai, labai natūraliai taip ekspromptu, sakau, jėtus kilčiauskė, nenu dar dantis čia, nais išsibarškink, žinai. Ir publika, aišku, natūraliai, jie labai juoktis pradėjo, aš sakau, hebrite, o kodėl, kai žmogus nukrenta arba paslysta, visiems juokinga, sakau, man irgi labai juokinga būna, sakau, kas čia per refleksas. Vėl visi juokėsi, visiems faina. O tada aš jų klausiu, sakau, bet dar vienas dalykas man yra smalsus. Kodėl jūs tas mano tragiškas dainas klausydami? Nesijuokėt nei vienas. Žinai, tai va toks dalykas. O dėl jaunų žmonių tų slydimų ir kritimų, matai, aš žinau, kaip jau paslydus greitai atsistoti ir nusipurtyti dulkes ir važiuojam toliau. Tai ir tikrai slysiu dar ne kartą. Tik svarbu, nu kaip nukristi, visi nukrentam, svarbu atsikelti, ne mano frazė, bet jinai labai yra teisinga. O jauni žmonės, jie visų pirma bijo vat, to paslydimo ir baimėje neturi laisvės nei dušioje, nei kūne, nei savo fiziologijoje ir tada greičiausiai tų paslydimų bus daugiau. Vienintelis receptas yra kuo dažniau eiti į sceną. Kuo dažniau eiti į sceną ir prisijaukinti. Ne? Čia taip pat kaip mažus vaikus veda į vaikų darželį. Iš pradžių, kokia katastrofa būna ir kaip sudėtinga būna išsiskirti su tėvais ir kiek ašarų. Ir pati didžiausia motivacija yra sėkmė. Žinai, kai pasiseka, tada... Aš noriu dar, žinai, tai vat tą pasisekimą tegul užfiksuoja. O kaip tu matuoji savo tą būseną pasisiekė, nepasisiekė, matuoji ar nematuoji? Net ir šio turo. Čia toksai,
pajutimas. Pajutimas irgi su dažnais muzikantais tai būna. Mes nulipame nuo scenos ir sakom, wow, koks geras buvo koncertas, kaip gerai pavarėm. O iš publikos atgal tas būna labai vidutiniškas. O kartais nulipam nuo scenos ir atrodo, o dieve, susimovėm ten, nu nevykelių komanda, žinai, kažkokia. Publika su ovacijomis, žinai, vat. Tai kadangi čia nes energetiniai mainai, tai grinos tiesos, ko gero, ir nesurasim. O tau dabar vat šitame ture yra sunku suprasti žiūrovą. Aš turiu omeny, kad jūs atvažiuojate į Birštoną ir ten nesusirinka birštaniečiai. Ar jūs važiuojate į Uteną ir ne vien Utenos gyventojai, ar ne? Skirtingų miestų. Bet skirtingai priima jūs salės. Aš anksčiau jaunystėje labai va taip atvertindavau pagal miestus, kad o, čia nais Vilniaus publika yra labai fainai. Kaune taip, reikia labiau juos pajudinti. Ir žinai, vat vėlgi, nu, patirties toka. Kažkuriam interviu neseniai sakiau, manęs paklausė, ko tikitės iš, nu, tarkim, ten Tauragės publikos. Ir aš sakau, aš nieko nesitikiu iš publikos. Publika turi tikėtis iš manęs kažko. Supranti, jie perka pas mane bilietus. Ir... Bet klauso tikriausiai skirtingai. Tu jauti, kaip viena salė tave klauso ir kaip kita klauso. Skirtingai. Vėlgi, didesniuose miestuose atviresni žmonės ir jie labiau išreiškia savo jausmą į išorę. Aš nesakau, kad mažiau jaučia, bet mažesniuose miestuose šiek tiek santūresni yra žmonės. Dar kitas dalykas, va čianai su tuo pačiu Andrėjumi pianistu kalbėjom, kad ir ne vieną kartą. Aš nulipu nuo scenos, sakau, brač, sakau, nu kažkaip man atrodo jiems nelabai, čia žinai, gal patiko ar ką. Ir jisai man, žinai, tai sako, nu Gedrutė, sako, kad tu ten paimi, sako, su savo tai žodžiais, prišaudai juos prie kėdžių, o paskui sako, tu nori, kad jį paimtų ir o, ten šauktų, dainuotų kartu, sako, žodžių, sako, jie negali nuryti, žinai. Jo, tą istoriją aš girdėjau, kad žmonės įsiklauso, o sakyk, pasikeitė tavo publiką per ten kažkurį laiką, nauji žmonės ateina tavęs klausyt? Ateina naujų tikrai, nes aš anksčiau tiek neturėjau žmonių, tai faktas, kad jų naujų ateina. Tave tai stebina? Man malonu, nestebina. O aš negaliu, aš man taip patinka tavo naujas albumas, kad tiesiog aš klausyčiau jį ir klausyčiau. Aš šiaip turiu tokią tendenciją daug kartų klausyt tos pačios muzikos. Nykstanti rūšis. Man tiesiog jo mano ausų ir aš negaliu savo leisti, bet kai važiuoju, tai klausau. O tas jūsų momentas iš rilsų, kai jūs dviesia, aš, nu šiaip, retai aš kažką perpauštinu tuos, bet tai yra neįtikėjant. Du žmonės, kurie kaifuoja čia ir dabar neįmanoma neužsikrėsti tuo jūsų kaifu, kai jūs kūrėte vienas kitą, ten pradžiuginate kažką ten savo kalbą, pasižiūrite, nu kas supras jūsų muzikantus, aš nežinau. Labai daug metų kartu grojam. Daug metų kartu grojam ir aš manau, kad su kitu žmogumi paimituoti, pavyzdžiui, tokio paties, nu, net nereikia bandyti. Tiesiog su gėrimus reikia pilstyti į skirtingas taures. Aš ne kažką noriu paliesti. Aišku, mane paperka ir aš taip mėgstu tavyje tą savironiją. Man atrodo apskritai gyvenimas lengvesnis tampa, kai žmogus turi savironiją. Bet tu rašai tokius tekstus, nu, fantastinius. Užmaras. Man tai labai daug kainuoja, žinok. Aš noriu paklausti, kiek, bet ir tos dainos, jas iš tikrųjų galima klausyti tūkstantį kartų ir kiekvienas kartas tau atneš kažką naujo. Bet tu tokia lengva ranka ironizuoji ir tuos savo tekstus taip lengvai atiduoti publikai be jokių
nu, nežinau, kažkokiu tokiu apsisaugojimu. Tiesiog imkite, darykite, ką norite su tais mano liūdnais tekstukais. Kaip čia tau tai pavyksta? Turbūt savigina, žinok. Turbūt savigina, tai yra iš tikrųjų man skauda smarkiai. Ir čia, žinai, kaip, nu, pavyzdžiui, aš irgi tą dalyką jau beveik išgyvendinau, bet, pavyzdžiui, kai negali žmogus išsiverkti, jisai pradeda verkti žmogus ir staiga pradeda juoktis, ane? Mhm. Tai irgi toksai savigina, ai, ir taip šluostosi ašaras verkdamas ir sako, nieko, viskas bus gerai, šūda ten bus gerai, rytoj geriau nebus. Kaip toj mano dainoj. Tu cituoji savo dainas. Jo. Kaip gražu. Jo, bet dabar aš vėl padariau tą patį, supranti, tokį iš labai labai rimtos dainos, nu, padariau vėl juokelį. Ir čia tikrai aš žinau, kad tai yra mano savigina ir aš su psichoterapeute apie tai kalbu ir kalbėsiu dar matyti ilgai. Jo, tikriausiai ir tai yra tavo laukas, bet praryt tą visą piliulę su ironija yra daug lengviau taip, ir taip. Giliau nueina, nu ką tu čia verksi ir verksi su tom tavo giliom dainom. Nu, pasijuki truputėlį ir tas kažkur nueina iš tikrųjų daug giliau. Tad žiūrovui, aišku, tai yra toks geras santykis tarp rimtumo ir realumo. Ir dar kitas dalykas, kad nu, viskas yra labai labai laikina, ane? Ir mes kažkuriuos skaudulius, ane, labai labai dar pagilinam ir sureikšminam ir užsiliekame juose. Pyktyje, ane, politiniam kažkokiam pyktyje, ten nepasitenkinimu kitais, ane? Viskas gerai, tai turi įvykti. Bet kartais mes per ilgai užsiliekame ir aišku, žmonės klausydamiesi be mano dar papildomų interpretacijų mano muzikos, jie pasidaro savo išvadas, bet jau kuomet aš stoviu scenoje, tai nu, duodu jiems, žinai, tu jau savo darbą padarei, tu jau atiduodi jiems. Atiduodu jiems, bet dar aš duodu ir tą, kad Viskas okei. Giedrė, sustokime trumpam ir tuoj po trumpos pauzytės grįšime vėl pasikalbėti studiją. Okei. Gyvenu ir spėju. Mėly žinių radio klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju. Ir šiandien pas mane svečiuose Giedrė Kilčiauskienė, dainininkė, kuri ką tik išleido savo albumą, su tuo albumu jau užbaigė pusę savo turo, ar ne? Ar taip, dar? Iš tikrųjų, tai aš šiemet išleidau du albumus, Kiaurai sielas ir tada antrąjį albumą jau akustinį. Kaip tu spėji? Kaip tu spėji tą visą padaryti? Aš tiesiog darau, aš negalvojau, kad turiu spėti, ane? Nors trupučiuką flirtuoju. Pavyzdžiui, albumą Kiaurai sielas aš pradėjau kurti sausio 5 dieną ir su vadyba apsitarėm terminą, kad būtų gerai iki balandžio 20, kad jisai būtų pilnai baigtas, nes tuomet iki koncerto pristatymo spėtų vinilus atspausdinti spaustuvė. Sausio 5. Sausio 5. Balandžio mėnesį turėjai baigti. 20. Balandžio. 3,5 mėnesio. Spėk, kada aš baigiau. Kada? Balandžio 20. Balandžio 20, jo. Gerai, papasakok. Man aišku, kiekvienam savai būna ir tau būna skirtingi. Viską taip. Suprantu. Taip. Matai, užbėgu tau jau iškart. Statau, kur mes neiname. Bet šiaip kūryba ir daug žmonių supranta ją, kaip mes sėdim ir laukiam, nu, at kažkokios mūzos, kuri ateina, palaimina tave ir tada liejasi tos eilutės, taip tau būna ar skirtingai? Taip ir yra, bet žinai, kol bet tu turi 3 mėnesius parašyti. Bet aš prieš tai turėjau 44 metus. Žinai. Gerai. Gerai. Tai, ir dabar viskas vyksta, netgi kai mes kalbame su tos, kol smegenys, žinai, gyvos jos yra, jos viską fiksuoja. Viskas dedasi į sluoksnius. Bet kuomet aš tą sausio 5 prisėdau ir, na, gerai, aš išvažiavau į savo klasioko sodybą ir maždaug dabar aš pradėsiu kurti. Ir aš negaliu iš savo tų smegenų genelių
atminties klodų nieko išspausti. Kažkokios nesąmonės, tokios tragiškos, baisios. Bet bandžiau. Ir mano... Sausio penkta buvo ne tavo diena. Šešta dar labiau ne mano. Ir ko gero visos dienos būtų ne mano. Labai labai viską paskui praturtino kiti žmonės. Tas pats Andrėjus irgi atvažiavęs buvo. Na jau galė linkėjimai tau, Andrėjus. Linkėjimai. Mūsų abiejų. Jisai buvo atvažiavęs į tą sodybą, žinai, kad nes aš kažkaip supratau, kad aš moku tik tai du akordus. Mokėjau keturis, o staiga tik tai du. Žinai, paskui aš pas prodiuserį Faustą Venskų keliavau į studiją tada dar kitaip. Man būtinai yra simbiozė su kažkuo. Būna tokių autorių, kurie tik vieni gali viską, ne, man reikalingi kiti žmonės. Tai tu pažįsti jau savo taisyklės, kaip tau veikia ir kaip neveikia? Kol kas vat taip dažniausiai vyksta. Tai ko tu ten vienai tą sodybą ir penktą ir šeštą važiavai, iš kart reikėjo hibrytę imti? Ne, anksčiau man gaudavosi. Anksčiau gaudavosi visai neblogai. Bet žinai, aš anksčiau ir atsilenkimų daugiau padarydavau. O kaip tu atskiri, sakai, visą sausio penktą dieną rašai, nu neįna ir šeštą nepaina. Kaip tu atskiri, tau gaunasi tekstai ar nesigauna? Aš matau, kad aš labai labai kartoju save, kad aš labai beje nu, prižiūriu, kad tik nenukopijuočiau nuo ko nors, nes visa kaip muzika, visa sukurta yra, ne, realiai 12 tų natų yra, nu, kiek ten tų kombinacijų gali būti. Aš turėjau pasakyti, nu, ne, 7 tik. Muzikanto žmona, nu, taip, aišku, mums paprastiems žmonėms 7, jums daugiau. Jo, ir ką, ir nieko, žodžiu, manau, kad ne man vienai, bet daugeliu irgi muzikantų yra vat, baisiausias jausmas, kur atrodo, kad o jeigu nieko daugiau ir nebesukursiu. Bet baisus jausmas. Ir labai, labai mūsų, nemalonus. Čia kaip pasiklydus miške, profesija sako, kad tu išleidai albumą, ar ne? Išleisi ar ne, galėsi ar ne, tu turėsi kiekvieną kartą iš naujo įrodyti, kad aš galiu, moku, kuriu ir vėl iš naujo kiekvieną kartą. Tavo vakarykštis laimėjimas rytoj nieko nereiškia. Taip, ir mes beje su Andrėjom kalbėjom va čia apie tai. Jisai man tą frazę pasakė, gal iš kažkur perskaitė, kad mes esame tiek geri muzikantai, kiek pagrojame va šiai dienai. Kaip pagrojame šiai dienai. Nesvarbu, kad prieš 4 metus ten kažkoks ar apdovanojimas buvęs ar ką. Nesvarbu, tu esi geras tiek muzikantas, kiek tu va šiandien šitam koncerte pagroji. Fainai. Tavo gyvenime atrodo, kūrybos yra tiek daug ir visas tavo gyvenimas yra kūryba. Tikrai. Man kiekvieną kartą yra nuostabu. Tu rašai apie kažkokius paprastus dalykus, apie savo šunės, apie savo kaimynės. Tu ruošiesi rašyti knygą, pasakyk atvirai mums. Aš kažkada buvau kažkuriam interviu prisižadėjus, nes aš buvau pradėjus rašyti tą knygą. Bet aš esu labai daug ir megstinių pradėjusi megsti. Aš žinau, kad aš galiu ir megsti, gražiai man gaunasi, man netgi piešti gražiai gaunasi. Ir rašyti visai neblogai. Ir šitas niekad nedings. Ir man labai gera tuos dalykus turėti ir aš todėl nebijau, kas būtų, jeigu negalėčiau dainuoti. Ne, nu, būtų nemalonu, bet tikrai kažką sugalvočiau. O ką tu mėgsti labiausiai daryti, jeigu tu nedainuoji? Tingėti. O papasakai, kaip tu tai darai? Mes to pradėjome, tuo mes užbaigsime. Žinai, daug labai svečių pas mane ateina į studiją ir mes visi sakome, kad tingėjimas yra labai gerai. Ir jeigu tu nori būti efektyvus, reikia mokai tingėti ir sau leisti. Ir čia be jokios ironijos. Bet kaip tai daryti iš tikrųjų? Nu, ne visi mes žinome. Aš tai atsigulu su telefonu rankose ir mano nykštys tik dirba. Manau, kaip ir daugelis iš mūsų, tiesiog skrolinu telefoną, tada pamiegu pietučių, tada kažkaip šonai skaudėt pradeda atsikeliu ir jau kažką veikiu.
Kaip gražiai skamba. Giedrė, aš tokia dėkinga, kad tu atėjai į studiją pasikalbėti. Labai gera buvo. Ačiū tau labai. Aš kalbėjau su Giedre Kilčiauskine, dainininkė, kuri ką tik išleido, nu, ne ką tik, per šiuos metus du savo albumus ir su vienu iš jų, teisingai pasakytų, kad su vienu iš jų tu keliauji dabar per Lietuvą su koncertais. Mes tiesiog pavadinimą pasiėmėm Kiaurai sielas, bet ten yra sudėtos visos geriausios dainos. Giedre, tau sėkmės didžiausios. Ačiū. Malonumo iš koncerto tau ir malonumo tavo klausytojams. Dėkui. Ačiū, aš kaip visada užbaigiu laidą, sakydama jums gyvenkite laimingai ir spėkite tai, kas iš tikrųjų svarbu. Gyvenu ir spėju.